Sveiki visi, aš esu Simonas Bendžius iš Fizinių ir technologijos mokslų centro ir jūs žiūrite bei klausotės tinklalaidės, tai ką jūs ten darot. Klausimas, kurį iš tikrųjų dažnai užduoda mums žmonės čia nedirbantis, bet kuriems yra įdomu ir mes stengiamės šito tinklalaidę atsakyti ir supažindinti jūs visus su įdomiais, reikšmingus darbus mums visiems naudingus dabar arba ateityje darančius. Taigi vienas iš mano pašnekovų šiandien yra Tadas Matijošius, FTMC cheminės inžinerijos ir technologijų skyriaus tribologijos laboratorijos vadovas. Sveikas, Tadai. Sveiki. Kiek tau metų yra? 33. Aha, tai turbūt nedaug rasim laboratorijų vadovų, kurie tokio jauno amžiaus būdami jau vadovauja, sakykime. Iš ties, bet taip nutiko, kad dabar jau anksčiau vadovavo Svajusas Sadauskas. Taip, šviesios atminties vienas turbūt garsiausių pasaulio tribologų. Garsiausių tribologų iš tikrųjų. Nes tokių tribologų iš tikrųjų Lietuvoje yra labai mažai. Tai kaip sakant, tokia teko ar ne perimti jo darbus, vadovauti laboratorijai ir kiek toje laboratorijoje yra žmonių? Dabar pas mus darbuotojai, kažkur tai 3 darbuotojai, bet kartu ir su manim, tai iš tikrųjų labai ta grupė sumažėja. Anksčiau būdavo netgi netoli 7 žmonių vienoje grupėje, tai turėdavom daug projektų, bet šiuo metu. Taip. Ir šiaip Lietuvoje, ar ne, yra tik tais 2 vietos Lietuvoje, kur tribologija yra vystoma kaip mokslas, ar ne, ir tyrimai daromi. Taip, iš tikrųjų, kita vieta tai yra Vytauto didžiojo universitetas, su kuo mes irgi bendradarbiavom glaudžiai. Tai yra vienas irgi žinomas gan tribologas Juozas Padgurskas, jeigu girdėtas. Ne. Taip pat organizuoja tribologijos konferencijas, tokia kaip Baltrip konferencija, kas 2 metus organizuojama. Ir, sakykime, tai daugiau irgi tarptautinė konferencija, kadangi čia gali dalyvauti ne tik iš visos Baltijos regiono atstovų, bet taip pat ir iš kitų šalių turime daug. Taip, nes jeigu būtų vien tik turbūt Lietuvos konferencija, gal jūsų kokie, nežinau, 5 žmonės turbūt visoje Lietuvoje susitiktumėte. Nelabai gal būtų įdomu, taip ar ne. Gerai, pasakykime žiūrovam ir klausytojams, kas yra ta tribologija, nes aš spėju, turbūt dauguma pirmą kartą šitą terminą išgirdo. Jo, tik aš čia pasigirsiu, ko čia girtis. Tiesiog prieš laidą pasižiūrėjom, pasigūglinom, kad čia kilę nuo senovės graikų kalbos žodžio tribo. Ir jei gerai supratom, tai reiškia aš trinu. Ar ne, tai turbūt, kai tavęs klausia, ką tu ten trini, tai labai konkrečiai ir atsakai, tiesiog neprasmet, kažką trinu ir darau. Tai kas ta tribologija yra? Tai realiai iš esmės tai yra mokslas, kuris nagrinėja trinties dilimo, tepimo ir kitas sąveikojančių paviršių problemas, abiejų kontaktuojančių paviršių. Ir iš tikrųjų tai yra labai įdomi sritis, kadangi sujungia kelias mokslo šakas, tiek chemija, tiek fizika, tiek mechanika, medžiagų inžinerija, taip pat ir biologija. Ir galima išskirti net keletą sričių tribologijos. Tai tradicinė inžinerinė, sakykime, tribologija daugiau susijusi su panaudojimu transporto pramonėje, mechanikoje, taip pat aviacijoje, kur kontaktuoja įvairius mechaniniai paviršiai, pavyzdžiui, guoliai, krumpliaračiai. Aha, ten svarbu stabdžiai, bet kur būtent vienur kaip tik, pavyzdžiui, stabdžiuose reikalinga kuo didesnė trintis, o kitur mes bandome sumažinti ją. Gerai. Tu pats esi prisidėjęs, ar ne, prie automobilių šitos mechaninių šitų dalykų, ar ne? Gali papasakot? Tikrai taip teko prisidėti. Aš per tą laiką ieškosiu vieną nuotrauką. Prie automobilių stūmoklių mes bandėm panaudoti
aliuminio anodavimo technologija. Va, galim trumpai, kurti. Tie, kas nemato, ar ne, mes galim papasakoti štai, o tie, kas mato dabar nuotrauką, tai yra, žodžiu, tai 4 nuotraukos tokios, stūmoklis toks. Mes matome tuos stūmoklius. Pusė cilindro formos. Aliuminio, iš anoduoto aliuminio. Tai anodavimas tai yra elektrocheminis oksidavimas, kurio metu aliuminis yra padengiamas aliuminio oksido sluoksniu. Aha. Vykstant elektros sroviai ir yra suformuojama maždaug iki 100 mikrometrų storio aliuminio oksido danga. Ir ta danga jinai yra... Ta danga yra labai atspari trinčiai ir atspari korozijai, žyminti koroziniam savybėm. Ir šiuo atveju mes taip pat, siekdami pagerinti tas savybės, mes taip pat naudojam tepalus, įvairius pramoninius tepalus, taip pat ir biologinius tepalus. Šiuo atveju stūmokliam dažniausiai naudojami jau chemiškai susintetinti tepalai. Ir mes pastebėjome, kad panaudojus tuos tepalus ir impregnavus šitos stūmoklius mes galime ženkliai sumažinti tiek trinti, tiek ir koroziją. Ir čia matome, kad vienam dešiniajam paveiksliuke matome įbrėžimą, tai ant ne anoduoto aliuminio, be tepalo, o su tepalu kairėje pusėje jau to žymės jau nematome. Tai iš tikrųjų pagerėja tiek atsparumas trinčiai, tiek dilimas, užtikrina prieš dilinės. Gal praklausau, tie stūmokliai, kurioje dalyje automobilio čia pritaikomi? Čia varikliuose. Varikliuose, aha. Gerai, ir čia buvo gal užsakymas čia konkretus kažkoks, ar tiesiog čia? Šiuo atveju buvo siekima panaudoti lenktyniniuose automobiliuose, kadangi dažnai tenka varžybų metu keisti tos variklius ir stūmoklius. Varžybų metu netgi? Taip. Čia Formulėje 1 ar čia kitose? Čia nebūtinai Formulėje, galbūt galima, aišku, ir kitur pritaikyti, bet pagrindė tai dažniausiai lenktyniniuose automobiliuose. Geras, čia gal kiti juoksis, kurie, aš kai nežiūriu to sporto automobilių, tai aš žinau tik tais, kad padangos yra keičiamos lenktynių metu, bet kad tuos ir stūmoklius ar ne keistų pačius, kad ir geriau ten lystų. Po varžybų tikrai tenka dažnai keisti. Po varžybų, jo. Sudyla. Tai čia tiesiog tai tavo ir kolegų, ir turbūt šita technologija, jinai leidžia kaip čia, ilgiau užsilaiko, ar ne? Taip, pagerina ilgamžiškumą tų stūmoklių ir tiesiog apsaugo nuo trinties dilimo ar korozijos. Pagrindiniai esminiai komponentai. Yra panaudota konkrečiai šita technologija jau kažkur? Yra išbandyta tikrai, tai mes toliau tęsime tos darbus ir toliau vyksta tolimesni tyrimai. Siekime, netgi yra pateiktas patentas, Europos patentinė paraiška. Ir būtent yra užpatentuotos tam tikros medžiagos, kurios ženkliai padeda apsaugoti šios stūmoklius nuo dilimo. Geras. Tai tvarkoj, čia ant stalo, ar ne, yra irgi tu atsinešei išdėlioji irgi įvairiausių tokių pavyzdžių tavo darbo, kūdikiai tokie įvairūs daiktai, tai galim gal šiek tiek, ar ne, apžvelgti, tai gal čia yra šitame indelyje tokia į apvalias baterijas, kur būna laikrodžiuose dedama panašus dalykai, bet čia iš tikrųjų nėra baterijos. Nėra baterijos, čia yra anoduotas aliuminis. Vėl padengtas tuo geruoju sluoksniu, ar ne, reikalingu? Tai ką mes iš tikrųjų bandėme čia padaryti savo darbuose, tai yra pakeisti titanų į aliuminio oksido biokeramiką. Tai šiuo atveju anoduoto aliuminio, kadangi aliuminis yra lengvas, minkštas, plastiškas metalas, taip pat pigus metalas, jį galima lengvai formuoti ir lengvai apdirbti, tai jis gali būti panaudotas tiek
įvairiems implantams, pavyzdžiui, sąnarių implantams, taip pat dantų implantams, kaip breketai, kaulų implantams, ten, kur yra kontaktuojantis paviršiai, pavyzdžiui, su kaulu, sujungti po įvairių lūžių ar kitų mechaninių pažeidimų. Ir šiaip būna, ar ne, kai ir senatvėje, kai ten dyla sąnariai, ar ne? Čia vienas iš pavyzdžių to implantų irgi yra, ne, galima parodyti. Taip, tai šiuo atveju čia yra titano lydinys, titano aliuminio vanadžio lydinys. Jo, toks į raktelį tokį panašus toksai. Taip, ir čia matome daug prigręžiotų skylučių, kadangi reikia kiekvieną implantą pritaikyti individualiai. Tai būtina. O tos skylutės, kam jos reikalingos, kas šiaip ar jas yra? Jos tiesiog yra priveržiamos tiesiog į kaulą ir priklausomai nuo tam tikros vietos, kur šitas implantas yra implantuojamas, tai reikalinga tiesiog, kad užtikrint tą mechaninį stabilumą, mes turim, reiškia, bent keliose vietose. Supratau. Jo, o jau nuo pat magistro studijų tavo yra sritis domėjimosi būtent tribologija ir tie implantai. Tai gali gal šiek tiek ir dabar, ar ne, tu tą vystai, tu tą darai, gali apie tai papasakoti, ar ne, kuom čia naudinga bus mums visiems ir kas konkrečiai, ar ne, tavo dabar domėjimuose laukia yra? Taip, tai vat šitas sritis, sakykime, yra susijusi su biotribologija. Biotribologija. Tai yra trinties mechanizmai biologinėse sistemose. Tai mūsų organizme, kitaip sakant. Tai kaip ir sakiau, mes pirmą siekiame panaudoti anoduotą aliuminį, aliuminio oksidą. O dar atsiprašau, implantų. O titanas, kodėl verta pakeisti tą būtent vietoj titano anoduotų aliuminiu? Čia yra tokia, sakykime, technologija, kadangi titanas ganėtinai yra brangus ir kai kur nebūtinai galima išsiversti ir su kitom medžiagom, kurios yra porėtos, pavyzdžiui, kurios turi kitas savybės, kurias galime mes įterpti tam tikras medžiagas, tiek biologinės, tiek galbūt ir kitus metalus. Tai savo darbę mes pabandėme įterpti titano nanosluoksnius. Kadangi po anodavimo susiformuoja nanoporos, kurios gali būti nuo kelių nanometrų iki 100 nanometrų dydžio. Nanometras dabar priminkim, ar ne žmonėms, su kuo čia palyginti galima? Čia už plauką, kiek kartų čia yra mažiau, arba už milimetrą, kiek mažiau galima gal? Realiai 1000 nanometrų, tai atitinka 1 mikrometrą. Tai jeigu... Mikrometras, tęsk, aš pasižiūrėsiu konkrečiai, kas, kiek tai yra. Tai tai galime įterpti įvairias medžiagas į tas nanoporas. Ir šiuo atveju mes išbandėme keletą metalo nanosluoksnių. Tai yra 4 grupės metalai, pavyzdžiui, titaną, cirkonį ir hafnį. Ir pastebėjome, kad būtent titano nanosluoksniai, jų oksidai arba nitridai ženkliai slopina šių anodinių dangų trintį. Ir sumažina taip pat ir dilimą. Tai toks iš tikrųjų buvo atrastas būtent efektas būtent dėl nanotechnologijų. Kadangi nanosluoksniai būtent gali užtikrinti ženklų atsparumą dilimui. O tuo tarpu storesni sluoksniai, pavyzdžiui, kelių mikrometrų sluoksniai, tokio efektyvumo jau nepasižymi. Būtent dėl nano efekto. Suradau, kad 1 nanometras tai yra 1 milijontoji, kaip čia pavadinti, milijonas nanometrų yra 1 milimetras. Tai čia
baisiai smulkus dalykai. Labai, labai mažas. Tai čia reikia tokių jau galingų mikroskopų tam reikalui, ar ne? Kokia įranga būna, kurią naudoja? Pagrinde naudojam, žinoma, skenuojančią elektroninę mikroskopiją. SEMas vadinamas, ar ne? Toksai, kuris jau ten labai labai priartina dalykus. Taip. Tada jau galime matyti tas nanoporas, nes jos yra, kaip sakau, labai mažos, iki kelių nanometrų gali būti dydžio, bet pasižymi labai gerų atsparumų dilimui ir trinčiai. Tai šiuo atveju mūsų darbe to ir buvo siekiama. Kadangi biologinėse sistemose trintis vyksta kontaktuojant su organizmo skysčiais, su limfa, su krauju, su seilėmis, jeigu tai yra dantis, ne? Danties, sakykime, implantai. Tai šiuo atveju mes naudojame taip pat ir biologinės medžiagas, kurios įeina į kraujo plazmą, pavyzdžiui, lipidai. Irgi ganėtinai paplitusios medžiagos tiek plazminės membranos sudėtyje, tiek ir riebalinio audinio sudėtyje, ir šios medžiagos kontaktuoja su mūsų tyriamais paviršiais. Tai mes siekiame impregnuoti tuos paviršius ir pastebėjome, kad mes galime sumažinti trintį net keliomis eilėmis, maždaug 1000 kartų, nuo 100 iki 1000. Čia lyginant su titano šitais, ar ne? Lyginant, sakykime, su nepadengtais paviršiais sausosios trinties sąlygomis. Bet tai reiškia, kad tada tas implantas jis ilgiau tarnauja ir jis tada ir kokybiškesnis visai kaip? Čia yra dar, žinoma, yra kitų problemų, kaip pavyzdžiui, kadangi įprastai naudojami įvairūs lydiniai, tai turi būti išvengta metalų jonų migracijos į aplinkinius audinius, kadangi aliuminis, pavyzdžiui, gali būti toksiškas metalas ir didelėmis koncentracijomis kaupiasi smegenyse ir sukelia neurodegeneracinės ligas. Tai čia užduotis kaip tą aliuminį, ar ne, sulaikyti, kad jis kitur neišeitų už ribų. Būtent va šitas anodavimo technologija ir padeda apsaugoti nuo migracijos, apsaugoti nuo korozijos, kadangi biologinė aplinka yra labai korozityvi aplinka. Sukelia rūdijimą, kaip sakant. Taip. Tai gali rūdyti, ar ne, realiai viduje žmogaus organizme tas implantas? Taip. Tai ne tik rūdyja, bet ir dyla. Ir dyla, jo. Kontaktuoja su kaulu, pavyzdžiui. Kauliniu audiniu. Bet čia turbūt dabar, kiek tai yra inovatoriška, kalbant apie, turbūt tą pasaulinės, nežinau, tyrimus ir kiek čia, ar ne, Lietuva ir tu konkrečiai, ar ne, tavo komanda, kiek čia, kiek yra priekyje tų tokių tyrimų, sakykime? Aš manau, kad šita technologija yra labai inovatyvi, kadangi implantams tikrai nebuvo niekada iki šiol taikoma. Ir šiuo atveju vis dar vyksta tyrimai ir siekiame panaudoti aliuminio oksido dangas vietoj titano plokštelių. Nes anodavimas jis jau nuo senesnių laikų jis naudojamas kitose, ar ne? Maždaug prieš daugiau nei 50 metų. Jo, tai yra labai gerai žinomas metodas. Jo, taip pat tie patys varikliai, ten kokia nors ten, nežinau, dar kitose srityse, ar ne? Ten dangos, ten įvairių ir lėktuvų turbūt, ir automobilių tų pačių, ten antikoroziniai tie visi dalykai. Jo, bet čia, kad būtent lendama į žmogaus organizmą, ar ne, tie implantai, tai čia yra būtent nauja ir čia yra daug žadantis dalykas. Iš esmės tikrai tokia technologija yra viena iš naujausių, kurią mes čia siekiame ir sukurti. Taip pat, žinoma, ir tyriame ir titano lydinius.
Tai va čia yra keletas pavyzdžių. Tos pačios kabutėse baterijos, apvalūs Taip. tokie lydinukai. Ir jie yra tekstūruoti lazerių šitie paviršiai. Taip, kurie čia tie titano? Čia. Aha. Taip, čia man aparatas rodo, jo, arčiau. Arčiau prikišam, kad matytų tie kurie vaizdą žiūri. Jo. Iš tikrųjų, tai yra paremta lazerinio tekstūravimo technologija, bendradarbiaujant su Rygos technikos universitetu. Ir buvo pastebėta, kad šitie tekstūruoti paviršiai pasižymi skirtingą cheminę sudėtimi ir ženkliai slopina dilimą, net ir sausosiomis trinties sąlygomis. Tuo tarpu, jeigu bandytume panaudoti kitas biologinės medžiagas, pavyzdžiui, fisiologinį tirpalą arba hialurono rūgštį, kur yra sąnariuose, tai ženkliai pavyktų dar efektyviau slopinti, trinti. Gerai, tai klausimas toks, aišku, yra noras, ar ne, kad tai būtų jau pritaikoma konkrečiai, ar ne, kad galėtų gydytojai tą, specialistai implantavimo šitą įdiegti. Kiek čia dar, kokią dar turbūt, esminę gal reikia įveikti tą kliūtį, užduoti, kad tai jau vyktų, ar ne, ir kiek laiko gali prireikti, kol tai vyks? Esminės problemos be trinties, ką reikia sukombinuoti, tai užtikrinti geras biosuderinamumų savybės, kad neatmestų organizmas. Organizmas neatmestų, kad ląstelių adhezija būtų tinkama. Ląstelių adhezija. Reiškia, ląstelės sąveikautų su šiais paviršiais ir jų neatmestų, jos nežūtų. Ir kitas dalykas tai yra antibakterinis poveikis tokių paviršių, kadangi įprastai yra didelė tikimybė, kad implantai užsikrečia po implantacijos dėl įvairių bakterijų, tokių kaip Escherichia coli arba Staphylococcus. Dėl šių bakterijų dažnai tiesiog tie implantai yra atmetami, tai tokia statistika yra iki 20%. Oho. Tai yra tikrai ženklus skaičius. Ir mes taip pat savo darbuose kartu bendradarbiaujant su Vytauto didžiojo universitetu, taip pat kitais universitetais atradome tokias dangas, tokius paviršius ant titano lydinio, panaudojant 3D lazerinį spausdinimą būtent titano lydinių ir paveikiant nitridinėmis dangomis, azoto aplinkoje šiuos paviršius. Tai ir taip galime ne tik užtikrinti atsparumą dilimui, bet ir kartu pagerinti antibakterinį poveikį. Tai tas jo vystymo, tai čia kiek metų gali prireikti, ar ne? Čia iš tikrųjų labai ilgas procesas ir reikia sujungti tiek sakykime, tribologiją, tiek antibakterinius tyrimus ir biosuderinamumą tyrimus kartu, kad jie veiktų vienu metu ir tie implantai būtų kuo ilgamžiškesni. Tai darbo yra, kaip sakant, dar čia taip prognozuoti taip ar ne. Tai yra ne vienų metų darbas. Aišku, gerai, gal pažiūrim tada dar keletą nuotraukų, kurios visai tokios gražios ir tada pasižiūrime, tarkim. Jo, čia dabar mes matom tokią... Čia yra tribotesteris. Laboratorija, kur tu dirbi, ar ne? Su kuriuo mes atliekam trinties testus. Trinties, čia tokia dėžė, tokia metalinė didelė, bet telpa ten stalo ir tokia irgi toks sudėtingas, toks, ant jos dar padėtas toks įrenginukas. Taip, tai vat šis prietaisas tribometras matuoja trinties jėgą ir pagal
trinties ir apkrovos santykį ir apskaičiuojamas toks koeficientas, vadinamas trinties koeficientas. Tai įdedi bandinuką ir jis yra trinamas. Taip. Pagal tai, kairėje pusėje yra raudona kreivė, kuri ir matuoja trinties jėgą. Taip. Pagal tai mes išskaičiuojame šitą trinties koeficientą, kuris gali būti įprastai nuo 0,1 iki vieneto. Bet pavyzdžiui, biologinėse sistemose, sąnariuose šis koeficientas siekia 0,02. Yra labai mažas. Kas čia smulku, jo, labai. Įprastai tyriant įvairius tepalus ir kitas sistemas tepamosiomis sąlygomis, tai dažniausiai tas koeficientas siekia iki 0,1, irgi gan ženkliai sumažinamas, reiškia paviršiaus dilimas ir trintis, bet ne tiek, kiek yra gamta sukūrusi. Supratau, taip, čia tokia trinta guma, ar ne? Nuotraukoje papažinė, tokie milteliai. Ir ant stalo irgi yra, galim irgi tada parodyti žmonėms. Turime ir kitų, reiškia, savo laboratorijai vykdomų darbų. Tai čia yra devulkanizuotos gumos technologija paremta būtent perdirbta guma. Ir ji yra tribochemiškai smulkinama į įvairius miltelius, įvairiaus dydžio miltelius. Ir tokia guma gali būti panaudota akustiniam plokštėm, garso izoliacijai. Tai čia, tarkim, kai namus stato, ar tarkim, ir tu ten į vidų gali montuoti, kad sulaikytų tą garsą? Taip, tai būtent šita technologija kartu su kitomis įmonėmis buvo testuojama. Ir buvom, mes irgi naujieną paskelbę čia prieš mėnesį seniau, kad jo tavo laboratorija kartu su viena įmonė, jog iš senų padangų, ar ne, perdirbat ir kuria tas plokštės. Ir jos jau kažkaip jos jau yra komerciškai siekiama, ar jau dabar jos yra kaip manau, kad parduodamas. Mes vis dar siekiame komercializuoti, bet ta technologija jau yra sukurta ir tikrai jau galima išbandyti akustinėse plokštėse ir tikrai veikia. O galima tokiems? Šiuo atveju yra naudojama tribocheminis susmulkinimas, kurio metu gumos dalelės yra sumalomos ir tam nereikia kažkokių tai toksiškų tirpiklių, kas įprastai yra naudojama, taip pat ar aukštų temperatūrų, slėgių. Čia būtent dėl tribocheminės reakcijos yra toks metodas sukurtas būtent mūsų. O kaip tai vyksta tiesiog? Jūs patys nemalot su rankiniu? Pamerkėt kažkur tą gumą, kad jinai taip susiskaido tuos grūdelius? Ne, ji tiesiog yra per valsus perleidžiama ir per kur? Sumalama per valsus. Valsus? Kas tie valsai? Kažkoks tai aparatas, kas čia? Taip, tokia įranga, sakykime, per kurią galima susmulkinti sumos granulės. Supratau. Gerai, galim toliau pažiūrėti nuotraukų. Štai čia matom tokius kaip apvalius metalo gabaliukus ir čia per vidurį kažkas aliejai, ar ne? Taip. Čia skirta būtent testai plėvelėms, elektrocheminiai ir korozijos testai, būtent suformuotos maždaug kelių mikrometrų arba kelių šimtų mikrometrų plėvelės. Ir mes tyrėme būtent tų tepalų koroziją ant įvairių metalų paviršių, pavyzdžiui, plieno, taip pat vario,
įprastai naudojama technologiniuose įrenginiuose pramonėje. Tai čia vėl irgi keletas tiesiog tokių pavyzdžių, kad galime tirti koroziją, stebėti, kaip oksiduojasi tepamosios medžiagos, stebėti jų degradaciją. Taip pat tiriame šių junginių klampumą, klampos savybės. Jo, tai irgi svarbu. Jo. Kita nuotrauka yra, irgi truputį paaiškim, tokie buteliukai, įsmeigti termometrai į juos ir tokie skysčiai skirtingų spalvų, žalias, rožinis, raudonas, mėlynas, geltonas. Mes tyrėme užšalimo temperatūrą, nes tepalams iš tikrųjų labai svarbus parametras užšalimo temperatūra, kadangi įvairiose aplinkose, pavyzdžiui, žiemą tepalai gali užšalti ir veikti ne taip efektyviai, todėl reikia parinkti tas sąlygas, tokius mišinius, kurie būtų atsparūs šalčiui. Tai šaldytuvą dedat ar ne kažkokį ir tada jau žiūrit. O čia tos spalvos, čia priklauso nuo ko tepalų? Priedų įvairių funkcinių medžiagų ir taip pat galbūt ir nanodalelių. Aha. O čia irgi, ar ne, smulkinta guma, tik stambiau, ar ne? Taip. Tokia jau stambiau tokiais griežinėliais. Čia vėl mes irgi matom tuos pačius buteliukus tokiais ilgais termometrais. Ir va čia labai tokia graži nuotrauka, kaip čia paaiškinti, toks ilgas viskozimetras. Tai šiuo atveju šis matavimo prietaisas naudojamas klampai matuoti. Ir mes galime stebėti būtent jų klampumą, klampos savybės, kaip keičiasi prie skirtingų temperatūrų, prie skirtingų režimų. Tai įpili to tepalo, ar ne? Ir tada tenais turbūt jo pašildo, ar ne, vietomis? Taip, galima įvairias temperatūras naudoti ir žiūrėti, kaip keičiasi tepamųjų medžiagų klampumas. Čia jo toksai tas prietaisas įdedamas į kitą indą su skysčiu, ar ne? Ir tiesiog pašildomas. Pašildomas, Gražu, gražios nuotraukos galima klijuoti ant sienos kaip plakatą. Ir čia turbūt mes matom trinimo, ar ne, tą procesą? Taip, tai čia yra kitas tribometras. Šiuo atveju, sakykime, galima naudoti tiek įvairius režimus, pavyzdžiui, rotacinį režimą. Šiuo atveju čia pavaizduotas būtent rotacinis režimas, galima naudoti linijinį režimą ir tiesiog įpylus tepalo arba be tepalos, vykstant sausai trinčiai, galima stebėti, kaip keičiasi to trinties koeficientas, kaip vyksta dilimas. Ir aišku, įdomu. O čia ant stalo dabar vėl galime negrįžti ir tu minėjai tą plevelę ir irgi čia tokia yra, gal gali irgi tada parodyti. Plevelė tokia atrodo kaip tokia, tik storesnė, kaip maistinė. Taip, tai čia yra kitas mūsų projektas. Ir mes čia siekiame panaudoti fermentus daugiasluoksnių plastiko pakuočių perdirbimui. Čia yra, matome, šitoj plevelėje yra su fermentais. Kur tie fermentai? Ne. Smulkios dalelės. Esmė, kad tas plastikas jisai lengviau būtų perdirbamas. Taip, iš tikrųjų daugiasluoksnės pakuotės yra labai sunku perdirbti. Jos dažniausiai yra neperdirbamas, kadangi sudarytos iš skirtingų polimerų sluoksnių. Taip pat gali būti ir aliuminio folija panaudota. Ir reikia tuos sluoksnius atskirti. Tai tam reikia suardyti klijus ir kitas rišamąsias medžiagas, kurios yra sujungtos su polimerais. Ir tam mes panaudojom įvairius fermentus, kurie sumaišytus su
tais polimerais. Ir ši technologija buvo panaudota būtent pritaikyta tom plėvelėm. Kažkas jau ir panaudojo, ar ne? Ir dabar gal naudoja kažkokie tai, nežinau, ar įmonė. Projektas jau yra pasibaigęs. Taip. Tai yra europinis buvo vykdytas projektas. Kartu dalyvavo labai daug ES šalių. Ir iš tikrųjų ta technologija buvo išbandyta Vokietijoje ir labai pasiteisino ir toliau vystoma. Toliau, supratau. Tai irgi prisidėjot. Taip, ir dar tada ant stalo mes galim pasižiūrėti, yra tokia kaip Taip, tai čia stikliukai. yra stikliukai. Tos pačios plėvelės, tiesiog jos yra šiek tiek storesnės. Ir šiuo atveju šios plėvelės yra be fermentų. Bet čia tokios jo permatamos vienos, o kita tokia gelsva. Jų spalva tiesiog priklauso nuo įvairių priedų. Taip. Kokie yra maišomi kartu su... Supratau. Šitie dalykai, jie visi labai yra konkrečiom sritim pritaikomi. Tai nėra vien tik teorija, ar ne, bet ir tokia labai praktika. Sakykim tikrai, nes čia nėra, pavyzdžiui, vien tribologija, bet yra daugiau ir atliekų perdirbimas. Taip pat užsiemam ir kitais, reiškia, kitom sritim, kurie irgi labai aktualūs šiuo metu. Jo, o kaip tu iš jūsų susidomėjai tribologijos mokslo? Ar nesakai, kad nuo magistro tu jau apsais implantais, bet šiaip kodėl čia tave kažkas ar pakvietė, ar tu čia pats iš kažkur sužinojai, kad toks yra, nes pats sakai, labai nedaug tų specialistų, tu šiaip kasdien neišgirsi apie tribologiją. Iš tikrųjų, niekur neišgirsi praktiškai, tikriausiai, jeigu nesi mechanikas. Tada apie tribologiją, ko gero, niekas nėra girdėjęs. Ir kaip aš sužinojau, tai iš tikrųjų gal prieš kokių 10 metų, kada pradėjau magistro studijas ir dariau magistro darbą, tada Svajusas Sadauskas mane pakvietė į savo laboratoriją. Jis buvo dėstytojas tavo turbūt, ar ne? Ne, jis nebuvo dėstytojas, bet tuometinėme chemijos institute mes susipažinome, jis mane pakvietė ir supažindino su tribologija ir tada aš pirmą kartą sužinojau, kad yra tokia sritis. Taip pat sužinojau, kadangi būtent studijavau nanobiotechnologijas, tai man įdomiausia buvo sritis būtent iš bioinžinerinės pusės. Tai taip ir tada susidomėjau būtent biotribologija, kas yra būtent trintis su įvairiais biologiniais paviršiais ir implantais. Bet tave ir sudomino, ar ne, ir būtent pamatai tą prasme, kad čia galima. Tai, iš tikrųjų, dėl to ir susidomėjau ir mačiau perspektyvą ir dabar matau perspektyvą, kad yra tikrai galima nemažai darbų nuveikti šioje srityje. Mes galim gal kažkaip, nežinau, pareklamuoti žmonėms, kad tribologija susidomėtų labiau, ar ne, chemikai ir ne tik chemikai. Kodėl apskritai yra mažai tiek specialistų Lietuvoje šito dalyko, kaip tau atrodo? Na, apskritai aš manau, kad tiesiog mažai specialistų, mažai kas dėsto, mažai kas tiesiog supranta šitą mokslą. Nes čia, sakykime, yra labai daug chemijos, bet kartu ir mechanikos, ir kitų sričių. Tai tas mokslas toks persipinęs ir sunku atrasti tokių specialistų, kas išmanytų tokią specifinę sritį. Nes reikia daug skirtingų žinių išmanyti, kad... Bet kodėl verta stengtis, ar ne? Kodėl verta tuo tribologu būti? Kas patį labiausiai, sakykime, veža šitoj srityje?
Kodėl rekomenduotum kitiems, ar ne, kurie galbūt, tikėkimės išgirs šitą mūsų pokalbį, ar studentai, ar nebūtinai, ir sakys, va čia gal tikrai galima kažką nuveikti. Aš manau, kad tai tikrai labai aktuali sritis ir ne tik biologija, ne tik pramonėje, bet, sakykime, visur galima netgi kosmoso tribologiją atrasti. Kosmoso tribologija? Žalioji tribologija. Siekiam panaudoti biologinės medžiagas. Kosmosasgi čia labai irgi aktualu, nes kaip čia tai yra trintis. Dabar aš bijau nusišnekėti, tu pataisyk gerai, jeigu kai skrenda dideliu greičiu, ar ne, ten koks palydovas arba erdvėlaivis ir trintis su atmosfera, arba, tarkim, nežinau, trintis su kažkokiam tai dalelėm visatoje. Tai iš tikrųjų, sakykime, kosmoso tribologija, tai galbūt panaudojam palydovose. Čia įprastai veikia ypatingai aukštos ir grėsmingos, sakykime, sąlygos tokios, bet įprastai ta trintis būna daug mažesnė ir tie paviršiai atlaiko daug ilgiau. Yra daug ilgaamžiškesni, maždaug, kiek teko domėtis, tai atlaiko maždaug virš 1 milijono trinties ciklų ir daugiau. Jeigu įprastinėmis sąlygomis Žemėje galima sumažinti trintį ir kad ta trintis išliktų maždaug 100 000 ciklų, tai jau kosmoso tribologija kalbam apie milijonus. Supratau. Kadangi ten trinties praktiškai nevyksta, neveikia oksidacija, įvairūs kiti procesai, kurie vyksta Žemėje. Tai ten nėra tokia didelė problema tada, sakykime. Bet ten jau daugiau naudojami, sakykime, dangos, sausos dangos, pavyzdžiui, titano nitridas, titanas, taip pat deimantinė anglis, molibdeno disulfidas, tai yra įprastai sausi paviršiai, kur nenaudojami tepalai ir kiti. Tai čia, žodžiu, Žemėje daugiau yra ką veikti. Tai Žemėje tikrai mes turime daug daugiau problemų, sakyčiau. Taip, o kokia pati didžiausia tavo manymu problema Žemėje susijusi su trintimi? Arba su, nežinau, arba su klampumu, ką ta tribologija eina? Kaip tau atrodo? Čia iš tikrųjų nežinau, nes čia nuo kiekvienos srities priklauso. Labai reikia žiūrėti konkrečią sritį, konkretų pritaikymą ir tada... Tai ta pati medicina turbūt susijusi su tais implantais ir sąnariais, ar ne? Kas ten daugiausia organizme trinasi? O po vandeniu, pavyzdžiui? Po vandeniu taip pat, jeigu, pavyzdžiui, laivam kokiem, arba kitiem, reiškia, objektam, tai pagrindinis, esminis komponentas tai yra apsauga nuo korozijos, nes dažnai ten irgi yra daug druskų, chloridų, tai jie irgi neigiamai veikia tuos paviršius ir skatina koroziją ir kartu tų paviršių degradaciją. Taip, tai iš tikrųjų ir yra kur ką veikti. Dėkui tau, labai buvo įdomu. Ačiū labai. Tadas Matijošius, FTMC cheminės inžinerijos ir technologijų skyriaus mokslininkas, kuris kartu yra ir tribologijos laboratorijos vadovas. Tai aš tikrai tikiuosi, kad buvo įdomu ir sužinojote tikrai dabar apie tribologiją, galėsit kitiem irgi papasakot ir tikimės, kad atsiras daugiau Lietuvoje specialistų, kad čia tikrai tokia inovatyvi ir daug žadantis sritis, kad nebūtų Lietuvoje apleista. Ir kad galėtume tikrai, visuomeniai, kad jūs galėtumėt, kaip sakant, prisidėti prie visuomeniai gerų dalykų, mums visiems. Ir negali žinoti, kada to sąnario dirbtinio reiks, ar ne, ir kitų panašių dalykų. Ir lenktynininkam irgi aktualu tai yra ir kitose sritise. Tai ačiū tau dar kartą. Ačiū, kad pasikvietė. Aš Simonas Bendžius buvau šios laidos vedėjas, Ovidijus Žalys, nuostabusis mūsų kolega, vaizdo ir garso operatorius.
prie kelių pultų, o visos mūsų laidos LRT radiotekoje ir FTMC YouTube kanale. Įveskit YouTube fizinių ir technologijos mokslų centras ir ten rasite visas mūsų ankstesnės tinkladės, taip pat ir šią. Prenumeruokit mūsų Facebooko paskyrą, irgi vadinasi fizinių ir technologijos mokslų centras, taip pat Instagramo ir sekit mus LinkedIn. Liktai viską suminėjau, ką reikėjo, tai tikrai tada gražaus pavasario ir iki kitų kartų.